Sveiki, aš esu Rūta. Klaipėdos apskrities Ievos Simonaitytės viešosios bibliotekos edukatorė. Bibliotekos edukacinėje erdvėje siūlome tiek lietuvių, tiek užsienio kūrėjų stalo žaidimus laisvalaikiu. Vienas jų – ukrainiečių kūrėjų stalo žaidimas Misterium. Stalo žaidimas skirtas asmenims nuo 10 metų, galimas mažiausias žaidėjų skaičius 2, o didžiausias 7. Stalo žaidimas Misterium patrauklus ne tik dizaino, bet ir turiniu. Jis skirtas vaidmenų ir mistinio žanro žaidimų gerbėjams. Šio žaidimo tikslas – ekstrasensams bendraujant su vaiduokliu išsiaiškinti nusikaltimą, jo vietą ir kaltininką, bei taip padėti vaiduokliui atgauti ramybę. Intriguojanti žaidimo istorijos dalis – užduočiai įvykdyti – yra skirta tik 7 dienos. Stalo žaidimo rinkinis sudaro 84 sapnų kortos, 54 ekstrasensų ir lygiai tiek pat vaiduoklio kortų, kurios dar papildomai skirstomos į personažų, vietos ir objektų kortas. 6 magiški rutuliai, 12 ekstrasensų žetonų ir kalendorius su savaitės dienos žetonu. Priklausomai nuo žaidėjų kiekio ir sudėtingumo lygio yra atrenkamos žaidėjams skirtų kortų kiekis. Kalendoriuje savaitės dienos žymeklis yra padedamas ties pirma diena, o žaidėjai nusprendžia, kas gauna vaiduoklio vaidmenį. Būtent pagal tai yra išdalinamos kortos – vaiduokliui jam skirtų kortų grupė, ekstrasensams atitinkamai jų kortos. Žaidime yra 2 etapai – įvykių atkūrimas ir tikrojo nusikaltėlio demaskavimas, bei 7 raundai – lygiai tiek, kiek yra skirta dienų įvykiui atskleisti. Įvykių atkūrimo etapas susideda iš 3 fazių – sapno, aiškinimo ir paslaptingų ženklų atskleidimo. O tikrojo nusikaltėlio atskleidimo etape yra tokios 3 fazės kaip bendras sapnas, jo aiškinimas ir nusikaltėlio demaskavimas. Žaidimas baigiasi žaidėjų pergalę, jei visos paslaptys atskleistos, kol nesibaigė savaitė. O jei dienos ištirpo anksčiau nei užduotis atlikta, dvaro šeimininkui tenka rinktis naują ekstrasensų komandą. Intriguoja? Tuomet kviečiame užsukti pas mus į edukacinę erdvę su draugais ar šeimos nariais ir išbandyti šį mįslingą žaidimą. Neintriguoja? Nebėda. Mes turime ir kitų stalo žaidimų. Čia, bendruomeniai skirtoje, atviroje, edukacinėje erdvėje.